Delfi pristato. Atsakingo verslo konferencija Tvarumo kursas. Spalio 17-18 dienomis tiesiogiai, tik internetu. Labas vakaras. Artėjantį žiemą kelia nemenka nerimą gyventojams, kaip reikės suderinti auksančias sąskaitas ir gaunamas pajamas. Kokius sprendimų ketina imtis vyriausybė, šiandien kalbame su socialinės apsaugos ir darbo ministre Monika Navickienė. Sveiki, ministre. Labą dieną. Vyriausybėje jūs svarstamas kitų metų biudžeto projektas, taip labai laukiamas mūsų visuomenės. Ko jame tikėtis? Na, tikėtis to, kad rasim išmintingiausią būdą ir išmintingiausią sprendimą, ribotus resursus paskirstyti pagal poreikius, ar ne, ir visuomenės lūkesčius, ir pagal poreikius. Tai svarbiausia turbūt bus bet kurio atveju dėl Putino karo Ukrainoje augančių energijos kainų dalies amortizavimas Lietuvos gyventojams. Tai čia tikrai ženkli kaštų dalis iš vyriausybės biudžeto projekto bus numatyta būtent šiai daliai, taip pat kitas labai svarbus aspektas yra toliau nuosekliai didinti gyventojų pajamas. Na, tam, kad galėtų gyventojai labiau atliepti ir infliacijos iššūkius, ir kylančio energijos kainų taip pat, beigi tęsti pradėtas reformas, kas yra labai svarbu, kalbant apie atsinaujinančių išteklių ar ne gamybą, kalbant apie renovaciją, kalbant apie kitus dalykus, kurie bus nukreipti į optimizavimą mūsų visų vartojimo. Tai čia jūs palietėte tokias jau keletą kritiškai svarbių sričių. Tai pirmiausia, pradėkime nuo energijos išteklių kompensavimo. Vertas buvo paskelbęs, kad jeigu nebus kompensacijos, tai nuo sausio elektra kainuos 65 centus, dujos 4 eurus už kubą. Tai yra na, gerokai išauksančios kainos, dabar tarkime 24 centai yra su valstybės kompensacija. Kokia dydžio kompensacija planuojama nuo kitų metų? Tai galiu tik tai pasakyti, kad tikrai gyventojams neteks susidurti ir mokėti tokių sumų, kokios buvo įvardintos verto. Aišku, žinoti, kokia tikroji kaina yra labai svarbu, tačiau galiu pasakyti, kad tikrai bus numatytas kompensavimo dydis. Jisai paaiškės penktadienį, mes pristatysime tas na, ribas kartu su biudžetu, kuris bus pateiktas visuomeniai penktadienį. Tačiau tikrai amortizavimo mechanizmai išliks ir išliks labai panašiai įtakojantis mokamą kainą gyventojams. Tai iš esmės galima suprasti iš jūsų atsakymo, kad kaina bus tokia pati, ką dabar mokame. Tikrai to nenoriu pasakyti, nes dydžiai bus pristatyti penktadienį ir dabar mes turime iki naujų metų galiojančią 24 centų ribą. Tai tie sprendimai yra priimti iki gruodžio 31 dienos, o kokia bus nuo sausio mėnesio, tai pamatysime jau penktadienį. O jūsų tikslas yra koksai, kad kaina neauktų, kad jie auktų nedaug? Mes negalime turėti tikslo, kad kaina neauktų, nes ne nuo mūsų jinai priklauso. Gyventojams turbūt yra svarbu ir patirti mažiau išlaidų, bet lygiai taip pat ir optimizuoti savo išteklių vartojimą. Mums visiems tai yra svarbu daryti tiek gyventojams, tiek verslui, tiek gyvenamiesiam namam. Ūkiam viską daryti, kad šiek tiek optimizuotumėm ir savo suvartojimą, nes elektros kainos nepanašu, kad bus mažesnės, todėl yra svarbu ir keisti įpročius, bet ir kartu apsaugoti mūsų gyventojus pagal tiek, kiek mes galėsime pagal valstybės išteklius leisti. Tai tie mechanizmai bus pristatyti, kainų dalis taip pat bus amortizuota, tą pamatysim penktadienį kokiu konkrečiu dydžiu, aš tiesiog jo dabar negaliu įvardinti. Dar vienas toks rūpestis žmonėms yra šildymo sąskaitos valstybės. Seime nuspręsta nulinis PVM tarifas centriniam šildymui. Tiesą sakant, yra besipiktančių, kodėl tik centriniam šildymui. Tai pirma klausimo dalis jums, ar nematote galimybių praplėsti, tarkime, PVM lengvatos dalį visom šildymo rūšims, o kitas klausimas yra, kaip manote, kokia visuomenės dalis gaus kompensaciją su šildymą? Tai pirmą klausimą atsakant, turbūt yra gana svarbu pasakyti, kad ir dabar mes realiai dengiame didesnę dalį sąskaitos, negu būtų su PVM lengvatos įtaka visom kitom, ar ne, kuro rūšim besišildantį. Čia turi tomenį kompensacijas gyventojams. Ir ne tik, ir kainų dalies amortizavimą, ar ne, na, jeigu kainų dalis yra amortizuojama dabar su 9 centais elektrą, tai tikrai yra ženkliau, negu būtų ten PVM lengvata, ar ne, tai reikėtų tą suprasti. Tai kitas dalykas yra, kad
pagal šildymo kompensacijos apriepti, mes dabar matome, kad turėjome apie 248 tūkstančius unikalių gavėjų šildymo kompensacijos, apie 170 tūkstančių šeimų, tai vadinasi virš 14% visų namų ūkių, jau pasinaudojo šildymo kompensaciją už praėjusį šildymo sezoną. Ir dar yra labai svarbu akcentuoti, kad ir elektra besišildantys žmonės gali gauti šildymo kompensaciją. Tik tie, kurie gauna santykinai nedidelės pajamas. O kaip manot, kiek dabar įtrauktis kompensacijų didės, tarkime, kaip šią žiemą, kiek procentų Lietuvos šeimų prašys kompensacijų? Dabar yra pakeistas mūsų įstatymas taip, kad galėtų į kompensaciją apeliuoti ir tie žmonės, kurie gauna vidutinės pajamas. Mes esame paskaičiavę, kad šeima, auginanti du vaikus, uždirbanti vidutinį darbo užmokestį, už šildymą neturėtų mokėti normatyvinio būsto daugiau negu 45 eurus. Tai vadinasi, principas yra toks, kad mes apsaugome žmogaus pajamų dalį. Jisai negali išleisti daugiau negu 10% savo pajamų, išskaičiavus valstybės remiamas pajamas už šildymo sąskaitą. Vadinasi, pasitikrinti skaičiuoklėje SPIS.lt gali kiekvienas žmogus, ar jam ta šildymo kompensacija nepriklauso. Ir nesvarbu, ar tu turi centrinį šildymą, ar šildais elektra, malkomis, anglimis ar panašiai, už visas bet kokiam būste gyvendamas, ar daugiabutyje, ar nuo savo mename, tu gali kreiptis ir tą kompensaciją gauti. Tai augimo mes laukiame ir galvojame, kad gali būti iki 30%, bet aišku, tą pamatysime tik tai jau kitais metais, kai ateis duomenis galutiniai, na, kiek į savivaldybės kreipiasi žmonių šitos šildymo kompensacijos. O dar grįžtant prie tos PVM lengvatos, tai visgi turbūt tą patį pasakytų ir ekspertai, kad PVM lengvata yra taikliausia reguliuojamoje rinkoje. Tai jeigu yra centriniam šildymui lengvata, jinai pasiekia visus gyventojus iš karto, nes tai yra reguliuojama rinka. O visos kitos, tarkim, rūšys ar ne, kuriomis besišildant žmonės gali gauti kompensacijas, tai tiesiog ta PVM lengvata nėra tikslinga, nes ir dabar amortizuojama kainos dalis yra didesnė, negu būtų pritaikius PVM lengvatą. Dar grįžtant prie kompensacijų už šildymą, tai tarkime, kaip žmonėms žinoti, kiek jie gaus, jūs sakote, 10% gaunamų pajamų, na, atskaičiavus tam tikrus rodiklius ir taip toliau, bet jie nežino, kokia bus sąskaita už šildymą, ar remiantis istoriniais duomenimis. Taip, remiantis ir istoriniais duomenimis, taip pat kiekviena savivaldybė turi, tarkim, įsivertinusi malkų kainos kažkokį tai įkainį, pagal kurį yra apskaičiuojama pagal būsto normatyvą ir tą įkainį, kuris yra savivaldybėje patvirtintas, kokia kompensacija žmogui priklausytų už tą šildymo sezoną, perkant visą, tarkim, malkų kiekį. Tai iš esmės 100 tūkstančių žmonių Lietuvoje gaus kompensacijas, ar esame pasiruošę tam finansiškai? Savivaldybės gauna dotaciją iš valstybės biudžeto kasmet apie 228 milijonus eurų. Piniginės socialinės paramos funkcijai užtikrinti. Paprastai šitų pinigų savivaldybėse gana nemenkai būdavo taupoma ir panaudojama kitoms reikmėms socialinės paskirties. Dabar mes skaičiuojame, kad iki metų pabaigos, na, šitos pinigų sumos turėtų užtekti, jo labiau, kad 22 metais mes jau skiriame savivaldybėm papildomai apie 42 milijonus eurų dėl padidėjusio valstybės remiamų pajamų dydžio, nuo kurio priklauso šildymo kompensacijų gavėjų ratas taip pat. Tai kitą metą mes prognozuojame, kad savivaldybėm taip pat papildomai turėsim nusimatę lėšų, jeigu jie viršytų tą piniginę socialinės paramos jiems skirtą dalį ir tada ją pagal įstatymą mes privalėtumėm kompensuoti. O nebus taip, kad tarkime savivaldybės išleis pinigus kompensacijoms ir neturės kitoms reikmėms, kitai paramai? Na, šiaip socialinės paslaugos dažnu atveju savivaldybėse yra kompensuojamos iš savivaldybių biudžetų jaunų suplanuotų lėšų būtent socialiniai sričiai. Ir mes visada akcentuojam, kad tvariausias būdas finansuoti socialinės paslaugas yra visgi didinti savo pačių biudžeto dalį tom socialiniam paslaugom. Tai aišku, tas šildymo kainos jos amžinai netruks. Ir mes matėme, kad tikrai labai ilgą laiką savivaldybėms likdavo daugiau piniginės socialinės paramos lėšų kitoms paslaugoms vystyti. Galimai po šių metų bus situacija vėl tokia pati, kai galės skirti daugiau, bet na, šitame etape piniginė socialinė parama visgi yra ta tiesioginė misija, kad žmonėm padėti čia ir dabar su išmokomis, kurios ir yra skirtos. Taip, kompensacijas išmokos. Tarsi apkalbėjome, kad viena vertus taip kompensuoti, bet kita vertus yra pajamų dalis, tai yra taip. Pensijos. Ką ketinama daryti su jomis nuo naujų metų? Vaiko pinigai taip pat? Ar ketinama keisti vaiko pinigus čia?
Taip, tai turbūt apie visą pajamų didinimą čia reikėtų kalbėti ir mes jau šiemet peržiūrėjome biudžetą birželio mėnesį, žinote, kad tai yra 2,2 milijardai buvo skirti įvairiom priemonėm ir renovacijai ir kainų dalies kompensavimui ir pajamų didinimui apie 330 milijonų eurų. Tai buvo peržiūrėtas ir pensijų indeksavimas 2 kartus per metus, tai iš viso apie 17% metų pradžioje, tada birželio mėnesį dar 5%, tai ir toliau sausio mėnesį. Ta prasme, būsimam biudžete, ką matysime penktadienį, tai kad visi dydžiai, nuo kurių priklauso pagrindinės socialinės išmokos, jie auks ir didės. Kadangi sodros biudžetas jau dabar yra viešas, tai aš nepasakysiu jokios paslapties, apie 120 milijonų papildomai bus skiriama iš sodros biudžeto individualios pensijos dalies indeksavimui ir pensijos bazinė dalis indeksuosis apie 9%. O ką tai reiškia pinigais? Vidutinė pensija, kiek didės nuo sausio? Apie 65 eurais padidės vidutinė pensija žmogui turinčiam būtinai stažą iki 575 eurų. Tai čia būtų toks jau konkrečiais skaičiais matomas ir sodros biudžete šita projekcija. Bet lygiai taip pat žinome, kad auks ir minimali mėnesinė alga, neapmokestinamas pajamų dydis 15% ir 15,7. Tai šitų abiejų instrumentų pagalba žmogaus pajamos uždirbančio minimalią mėnesinę algą turėtų pasiekti 633 eurus. Ir čia turbūt kas yra svarbu dar paminėti, kad šiemet žmogus gaunantis minimalią algą, jisai dar atsilieka nuo skurdo rizikos ribos. Tai reiškia, gyvena žemiau skurdo rizikos ribos. Kuri yra apie 580 eurų, na, o minimali alga į rankas yra apie 30 eurų mažesnė už skurdo rizikos ribą. Tai tikslas yra, ir mes projektuojame, kad skurdo rizikos riba gali būti maždaug nuo 625 iki 632, kad visgi minimalios mėnesinės algos tikimės, kad arba bus panašiai, arba net ir pralenks skurdo rizikos ribą. Tai tie du instrumentai bus taip pat labai svarbus. Profsąjungos prašė kelti daugiau minimalią algą ir iš tikrųjų, na, argumentas, kad žmogus dirbantis gyvena žemiau skurdo rizikos ribos yra, na, tikrai nelogiška. Tai tikrai stengiamės įsiklausyti socialinių partnerių, na, kaip pasakyti, lūkesčius, tiek į profesinių sąjungų, tiek į darbdavių. Darbdavių pusėje buvo prašančių iš vis nekelti minimalios taip. Mėnesinės algos arba ją kelti labai neženkliai, tam, kad tai nebūtų įtaka darbo vietų kažkokiam tai sumažėjimui, bet kiek esame stebėję minimalios mėnesinės algos kėlimą retrospektyviai praėjusiais metais, tai niekada neturėdavo ženklios įtakos nei kažkokiam tai nedarbo padidėjimui ar darbo vietų sumažėjimui. Tai tos koreliacijos mes neižvelgiame, bet ieškojame tokio, na, saliamoniško aukso vidurio, bet kartu ir siekdami, kad žmogaus pajamos į rankas tikrai nebūtų žemiau skurdo rizikos kiek, ribos. Aš kalbėjausi su verslo atstovais prieš laidą, jie prognozuoja, kad po naujųjų gali būti nedarbo šuolis. Ir ekonomistai taip pat prognozuoja, kad vis tiek akivaizdu, ekonomika lėtės, skirtingos projekcijos, valstybinės institucijos recesijos nemato, privačios mato, bet nedarbo augimas programuojamas. Kaip jūs tam ruošiatės ir kokių čia sprendimų reikia? Ar neketinama kažko keisti, tarkime, nedarbo išmokų srityje? Nedarbo išmokų srityje situacija bus tokia pati, tiesiog sodra turės šiek tiek daugiau išlaidų. Jeigu mes matysime nedarbo padidėjimą tokį, kokį prognozuoja finansų ministerija, ir jeigu matysime, nu, nes ir nedarbo išmokos, draudimo išmokos, jos labai priklauso ir nuo gyventojų pajamų. Ta prasme, kaip auga atlyginimas, taip auga ir nedarbo draudimo išmoka. Tai iš principo aš manau, kad pas mus bus labai panašus kaip visoje Europoje, kalbant apie nedarbo lygio sviravimus. Sodros biudžete tikrai subalansuotos bus visos draudiminių išmokų rūšis ir nedarbo draudimo socialinio taip pat. O sprendimus su vaiko pinigais neplanuojate nuo naujų metų? Vaiko pinigai tai yra viena iš išmokų, kuri priklauso nuo tam tikrų bazinių socialinių dydžių. Tai kadangi baziniai socialiniai dydžiai taip pat nuo sausio mėnesio indeksuosis sparčiau, konkrečių dydžių ir procentų pasakyti šiandien dar negaliu, bet tiek šalpos pensijų bazė, tiek valstybės remiamų pajamų dydis, tikslinės kompensacijos, visos šios išmokos auks ir tai turės įtaką, na, pavieniam kitom išmokom, taip pat ir vaiko pinigam. Tai vaiko pinigai didės. Tiesiog konkretaus skaičiaus kiek, šiandieną dar pasakyti negaliu. Bet tie sprendimai yra jau diskutuojami. Dar vienas sprendimas vakaruose ir matytas ankstesnėse vyriausybės yra vienkartinės išmokos, vadinamieji sraigtasparnio pinigai. Ir pasigirsta balsų raginančių vyriausybę lygiai taip pat išmokėti po kelis šimtus ar po kažkiek eurų žmonėms, kad jiems lengviau būtų prakęsti šią žiemą. Ar čia jūs neplanuojate sprendimų? Na, aš nesu
palaikytoja vienkartinių sprendimų, todėl kad man atrodo, kad žmogus savo sąskaitas turi apsimokėti kas mėnesį. Ir, na, nesvarbu, ar tai būtų šildymo sąskaita, ar kažkoks tai krepšelis maistui, ar kažkam žmogus išlaidas patiria kiekvieną mėnesį. Ir geriau jau tas sumas iš karto numatyti, indeksuojant arba keliant pajamas žmogui, kuris gauna jas kas mėnesį, negu kad pabarstyti dar vieną kokią nors papildomą išmoką, kuri tik tai čia ir dabar ir gana netvariai padėtų išspręsti kažkokią vieną ar kitą problemą. Na, žinote, gaunantis nedėlės pajamas žmonės turbūt sakytų, kad tai irgi yra pabarstimas, nes infliacija yra didesnė negu išmokų ar pensijų ar minimalios algos augimas ir natūraliai čia jam irgi nėra kažkokio geresnio gyvenimo perspektyvos, jeigu sukasi aplink skurdo ribą iš esmės. Na, jeigu mes kalbame, pavyzdžiui, apie pensijų indeksavimą, kuris buvo praėjusiais metais, tai ir vidutinė metinė infliacija, kurią matėme, tai indeksavosi panašių pagreičių. Aš suprantu, kad ne visą laiką pralenkdavo. Na, taip, sviestas brangesnis yra gerokai. Bet kad tikrai amortizavo, tai tikrai mums reikia vis tiek pripažinti, kad pajamų augimas Lietuvoje vyko bene sparčiausiai visame regione. Tai net ir tai, kad kainos saugo, bet negalime pasakyti, kad pagalvės kažkokios ar amortizavimo neįsijungia, nes pajamų augimas tikrai buvo vienas iš spartesnių fiksuotų visam regione, kiek mes investavome, kiek galėjome, kiek valstybė galėjo sau leisti. Dar viena tokia tema ir yra iš jūsų srities pakankamai plati, tai yra pensijos ir jų atitikimas pajamoms. Valstybės kontrolė visai neseniai iš tikrųjų pasakė, kad Lietuvos socialinio draudimo sistema yra naudinga labiau tiems, kurie uždirba mažesnį pajamas negu tiems, kurie uždirba daugiau. Ar čia neplanuojama kažkokių pokyčių iš tikrųjų, nes tas pakaitinis dydis nėra pakankamai geras. Jis yra siekiamas apie 50%, bet kalbam apie vidutinės pajamas. Jūs pati sakote, pajamos auga, bet pensijos taip neauga. Tai ne tik planuojamas, bet tas pokytis jau yra padarytas. Valstybės kontrolė, jinai analizavo laikotarpį iki padarytos pensijų reformos, ar praėjusiu metų pradžioje, kuomet mes nusprendėme sparčiau indeksuoti individualią pensijos dalį ir labiau ją pririšti su mokamomis įmokomis. Tai yra, kad nuosekliai didės žmogaus dalis priklausanti nuo to, kiek jisai įmokų mokėjo, į jo galutinę išraišką, kokią jisai pensiją gaus. Ir mes esame įsikėlę du tikslus su šita pensijų reforma, kuri buvo padaryta, kad pensininkų skurdas būtų nedidesnis nei 25%, o pakeičiamumo norma, ką jūs ir įvardinote, pasiektų 50% darbo užmokesčio. Jo, tai, to žmogaus taip, ar tai vadinasi, vidutinio. Tai vadinasi, jeigu mes pasiekėme tuos du rodiklius, tai tada spartesnis indeksavimas išsijungtų ir tai yra visiškai depolitizuotas etapas, principas, jisai nėra priklausantis nuo kažkokio tai nuo kažkurių metų, kada mes tą pasieksim, kada mums pavyks tuos rodiklius pasiekti, tada išsijungia tas spartesnio indeksavimo galimybė. Ir vien tik tai 23 metais, kaip minėjau, individualiosios dalies spartesniam indeksavimui bus skirti apie 120 milijonų eurų. Dar viena tema yra iš ankstinės pensijos Lietuvoje, tai ši tema buvo ir Seime iškelta, nes opozicijos atstovai sako, kad žmonės išeinantys iš ankstinė pensija yra baudžiami visą gyvenimą, nes visą gyvenimą gauna mažesnę pensiją, na ir išties, tos pensijos tikrai yra valstybės kontrolės, yra lygiai taip pat išvadoje teigiama, kad jos yra labai mažos, žmonės tikrai gyvena skurde. Jūsų ministerijos atstovai apskritai sako, kad jas reikėtų naikinti. Kokia jūsų pozicija? Aš tikrai nebūčiau tokia griežta, kad reikėtų naikinti, bet reikėtų daiktus vadinti savo vardais. Man atrodo, kad iš ankstinė pensija yra neigiamas dalykas ta prasme, kad jinai yra mažinanti galimybę gauti užtarnautą pensiją tokią, kokia jinai būtų, jeigu nepasirinko žmogus išeiti anksčiau laiko. Ir man atrodo, kad valstybė turėtų rasti tokius instrumentus, kad žmogus nepriimtų to sprendimo išeiti į pensiją anksčiau laiko. Tai yra, kad darbo rinkoje jam išlikti būtų patrauklu, kad darbdavys nestigmatizuotų vyresnio amžiaus žmonių dirbančių, kad mes sudarytumėm sąlygas tinkamesnės jam persikvalifikuoti ir kad tokio drastiško sprendimo išeiti anksčiau nereikėtų priimti, nes mes ir patys matome, kad darbo vietų normalių laikotarpių, ar ne tokių sudėtingų, kaip yra dabar, tai darbo vietų tikrai yra, mums dirbančių žmonių reikia kvalifikuotų ir tinkamų dirbti ir žmonės, jeigu
norėtų likti darbo rinkoje, užsitarnauti savo pensiją viso dydžio, tai būtų teisingesnis kelias, negu sudaryti sąlygas labai geras eiti iš ankstinėn pensijom. O kaip jūs tada sunkinsit išėjimą į iš ankstinę pensiją? Ar... Nesunkinsim, šiaip apie virš 7000 žmonių šiai dienai tokį sprendimą yra priėmę. Tai nėra didelis kiekis kas žmonių. Met? Tai jo, bet ta prasme, tai nėra didelis palyginus kiekis žmonių ir mes esame padarę tokį pakeitimą, kad tarkim nedarbo draudimo išmoką mes pailginome iki 11 mėnesių tiem žmonėm, kuriem lieka 5 metai iki pensijos, tam, kad galėtų tas žmogus visgi iškritęs iš darbo rinkos per ilgesnį laiką dar į ją sugrįžti. Tai yra susirasti arba kitą darbą, arba gauti tinkamą kvalifikaciją ar kompetenciją pasikeisti. Ir nu, tai yra tokia realybė, mums vis tiek reikia tos žmonės matyti ir suteikti jam. Bet jie neranda darbo akivaizdžiai, tiesiog žmonės, mes patys esame rašę daugybę istorijų, kad tiesiog jiems likus keletų metų iki pensijos, jie tiesiog nebeįsidarbina. Ir aš manau, kad tai yra labai didelė problema ir pakankamai nemaža dar stigma ir iš tų pačių darbdavių, kurie galbūt nenori priimti vyresnio amžiaus žmonių ir toj pačioje užimtumo tarnyboje nebuvo gal tinkamų paslaugų ar tinkamų galimybių persikvalifikuoti, bet yra padaryta reforma tam, kad mes galėtumėm labai individualizuotai žiūrėti žmogų, kuris patenka į užimtumo tarnybą, nesvarbu, koks yra jo amžius, kokia yra jo kompetencija, galų gale mes turėsim persiorientuoti ir į naujo pobūdžio darbo vietas, kurias kursime atsigavimo fondo pagalba. Tai turime pokyčius daryti ir man atrodo, kad pokyčiai turėtų būti į tą pusę, kad mes suteiktumėm žmogui daugiau galimybių likti darbo rinkoje iki jo pensijinio amžiaus, o ne skatinti jį išeiti pensiją anksčiau laiko. Na taip, bet yra tokios minkštosios priemonės, kiek aš girdžiu, ir jos nebūtinai, na, jeigu tai yra garantuotos pajamos žmogui, kuris dabar pajamų neturi, ne, pasibaigus darbo biržos žimtumo tarnybos išmokoms, tai... Na, tai natūraliai ir siekia ranką pasiimti tą išmoką. Yra ir kitų aplinkybių. Kartais žmogus pasirenka tokią galimybę ne todėl, kad jis nesusiranda kito darbo, bet tiesiog būna na, labai nuvargęs nuo savo dabartinio darbo, kurį turi, arba per sunkių darbo sąlygų, per didelių iššūkių, nesuteikiamos galimybės kažkokiu tai būdu pakelti savo kvalifikaciją, nepasitikėjimą savimi atsiranda ir tiesiog žmogus pavargęs pasako, kad geriau aš išeisiu, prisiimsiu tą mažesnių išmokų naštą ir priimsiu tokį sprendimą. Tai man atrodo, yra mums svarbu žmogui padėti nepriimti tokio sprendimo. Ir tai nebūtinai yra minkšti dalykai, tai yra ir paslauginiai dalykai, ir tie patys pinigai, kurie yra skiriami persikvalifikavimu ir panašiai. Nuo pensijų grįžkime prie vaikų ir demografijos, tai iš tikrųjų turime demografinės krizės, esame senėjanti visuomenė. Labai trumpai, kokių esminių sprendimų imsitės, kad situacija keistusi? Tai visų pirma, gal aš norėčiau pasakyti, kad tangi labai daug sulaukiu klausimų apie tai, kokią čia vieną piliulę išgėrus padidėtų staiga ta demografija, padaugėtų vaikų. Jeigu pajokaučiu, tai piliulės turbūt gerti nereikia, jeigu norim demografiją skatinti. Stebuklingo vieno vaisto nėra, todėl kad demografija susideda iš kelių dedamųjų, labai kompleksinių ir sudėtingų, iš išvengiamo mirtingumo, iš paslaugų šeimom, darbo ir šeimos įsipareigojimų derinimo ir panašiai. Tai mes tikime apie gimstamumą. Tai yra labai svarbu, kad darbo ir šeimos įsipareigojimų derinimas sukuria labai didelės paskatas, tyrimai tą rodo, turėti, priimti sprendimą turėti vaikų. Išmokosgi turi labai menką koreliaciją su gimstamumu ir tą turi arba tokį labai laikiną taškinį ir po to vėl grįžta į mažesnį, bet jeigu tai yra kompleksas paslaugų ir pasitikėjimo šeimai, kad na, galės derinti darbo ir šeimos įsipareigojimus, tada tą sprendimą yra priimti paprasčiau. Ir mes ką padarėme dabar, reformavome vaiko priežiūros atostogas, perkeldami ES direktyvą, kad 3 mėnesius neperleidžiamo atostogų turėtų turėti ir tėtis, ne tik tai mama, ta prasme, kad abu iš tėvų turėtų eiti vaiko priežiūros ir atostogų, tada pailgėjus nuo 12 mėnesių iki 18 mėnesių terminui, kurį gali pasirinkti kaip mažiausia auginti vaikui, tam, kad būtų paprasčiau susirasti prieš mokyklinio ugdymo įstaigą. Ir pagal šį naują modelį šeimoms, lyginant su dabartiniu modeliu, bus daugiau ir išmokų tam šeimos ūkiui, kuris pasirinks būtent turėti neperleidžiamas vaiko priežiūros. Bet tai nėra derinimas profesinės karjeros ir, tai turi labai ir vaiko auginimo.
tai turi labai didelę įtaką, lygiai taip pat ėjo ir kiti dalykai, labai svarbus pokyčiai su darbo kodeksu susiję, kad na, nebūtų diskriminacijos dėl auginamo vaiko, dėl šeiminės padėties žmogaus darbo vietoje. Ir tie pokyčiai, jie na, iš tikrųjų vyksta, aš jau neminėsiu turbūt mamadienių papildomų ir už vieną vaiką, kurį gali iki 12 metų auginančios šeimos vieną kartą per 3 mėnesius turėti. Ir kiti dalykai, tai tas lankstumas, jisai nuolat auga, aišku, tai yra ir darbdavio, ir darbuotojo labai dažnai susitarimo dalykas, bet visgi tikrai nemažai dalykų esame jau priėmę dabar ir pokytis yra į tą darbo ir šeimos įpareigojimų derinimo. Mes dar vaikų tėvai kelia dar klausimą dėl nemokamo maitinimo, kodėl tik iki antros klasės vaikai gauna nemokamą maitinimą. Kokia čia ministerijos pozicija? Na, aš visada galvoju, kiek reikia duoti tokio, na, kiek valstybė turi apriboti žmogaus pasirinkimą ir kiek turi suteikti galimybių. Nes dabar yra kita labai didelė problema su tų pačių pirmokų antrokų maitinimu. Mes padarėme analizę, kad yra labai daug išmetamo maisto. Labai daug nesuvalgomo maisto arba netinkamai paruošiamo maisto, kurio vaikai nebūtinai valgo. Jie nevalgo to maisto dalinai. Tas resursas, kurį investuojame mes į nemokamą maitinimą, vis tiek atsisuka bumerangų ir tėvai papildomai arba deda kažką vaikui pavalgyti mokyklą arba turi pirkti papildomai to maisto ir panašiai. Tai man atrodo, mums reikia labai svarbu yra susitvarkyti su tuo, kaip yra dabar. Yra pirmokai, antrokai, tai pasiekime taip, kad na, maisto išmetimo tiek nebūtų. Kad tas algoritmas, kaip yra maitinami vaikai, būtų, na, kad mes galėtumėm sakyti, taip, tas labai gerai veikia, tęskime trečiokai, ketvirtokai ir pradinukai ir panašiai. Tada turbūt ir resursus galėtumėm optimizuoti ir pasakyti, kad vaikai mūsų iš tikrųjų yra pavalgę. Dabartinėme etape aš dar tokios išvados tiesiog padaryti negaliu, kad investuoti į šitą priemonę čia ir dabar būtų vertingiau, negu ten pakelti į tuos pačius pinigus, padėti, tarkim, į bazinę socialinės išmokos indeksavimą, nuo kurios priklauso vaiko pinigai. Tai čia yra tokia turbūt diskusija, manau, kad mes ją matysime ir Seime, bet man atrodo, kad pirmiausia reikėtų susitvarkyti su kokybe esamos paslaugos, o tada galvoti apie jos testinumą. Dėkoju Jums, dėkoju žiūrovams, kalbėjome su socialinės apsaugos ir darbo ministre Monika Navickienė. Tiems, kurie nespėjote pamatyti visos mūsų laidos, ją galite rasti naujienų portale Delfi arba mūsų kanaluose YouTube ir Facebook. Ačiū, viso geriausio. Delfi pristato atsakingo verslo konferenciją Tvarumo kursas. Spalio 17-18 dienomis tiesiogiai, tik internetu.